Brangiosios ponios, garbus ponai. Coachingo podcastas. Sukurtas siekiant padėti entuziastingoms ir drąsioms asmenybėms atrasti ir geriau pažinti coachingą bei jo kuriamą vertę. Sveiki gyvi ir su jumis sveikinasi Coachingo podcastas ir aš Brigita, o su manim nuostabus kolegos šį rytą, tai Aida. Labas. Ir Povilas. Labas. Labas. Žiūrėsim, kiek nuostabus bus po podcast. Dabar kol kas nuostabus, o paskiau jo. Prasideda. Ir prasideda todėl, kad mes turim, norisi sakyti, pikantišką temą, bet iš tikrųjų tai tiek to pikantiškumo. Kalbėsim apie perfekcionizmą. Tokį labai paprastą, kasdienį, buitinį dalyką. Buitinį. Čia gerai skamba, buitinis. Dėl to tu mus vadini nuostabiais. Taip, į temą. Klausyk, šito nebuvau pamąstęs. Okay. Taip, tai ir klausiu iš karto, perfekcionizmas. Su kuo asocijuojasi jums šitas žodis? Aš tai pusiakies, matau, 3 skirtingais tušinukais. Aida susirašė, pasiruošė atmintinę. Ir aš galvoju dabar, jeigu pradėsiu šnekėti, aną kartą čia mes biškai buvom pasišpilkavę, kalbant apie perdegimą iš mylimos veiklos. Aš gavau nemažai žinučių ir jau pradeda tas veikžinai. Dažnai man žmonės rašo, dabar buvo daugiau negu 2, tai sakyčiau, dažnai rašo. Okay. Atliepime, kad, žinai, sako, buvo skaudoka truputėlį klausyti, bet taip yra. Kartais mes tik tai neįvertinam tam tikrų dalykų, tai dėl to perdegam ir formulę kiekvienas turim. Ir dabar, žinai, kuomet tema yra apie perfekcionizmą, man tokia, žinai, iškart pirma mintis, kad kai kurios dalykus pervertinam ten, kur nereikia pervertinti. Ir, nenoriu daug čia įvažiuoti į šitą, žinai, eterį, kad neužimti jo. Užbaigti podcastą per pirmas 5 minutės. Kad, man atrodo, tai yra per daug pervertintas dalykas tinginio žargone. Turime žmogaus, kuris realiai sakytų, tai taip, aš esu tinginys, o ne perfekcionistas. Tai aš turiu pagrindimą, dėl ko aš taip vardinu šitą dalyką, sakau, bet man tokia, žinai, kitą kartą atrodo toks prabudinimui, žinai, ar tai tu perfekcionistas, ar tiesiog tinginys esi, žinai. Ir kada santykis su žmogum yra tinkamas, tokio klausimo paklausti, aš ne šiaip jį mėtau, tiesiog, kad būtų, bet kuomet tas ryšys santykis su žmogum yra tinkamas, žinau, po pauzės, po pamąstymo, sako, galėčiau kai kur mažiau būti tinginiu ir tada to, žinai, perfekcionisto manyje būtų mažiau. Tai ne tai, kad užbėg dabar įvykiams už akių, žinai, kad čia yra tas, toks, žinai, esminė žinutė. Aš ją vis pasitikrinu. Nedarau dėl to, kad dar nepilnai išbaigta, ar nedarau dėl to, kad tiesiog tingiu daryti. Ir tas tingiu jį daug telpa. Netitinka vertybė. Neįsigrynintos tos vertybės. Bijojimas, kad kažkas tai nuteis dėl to, kad kažkada buvo daryta ir nesigavo. Nors realiai įsivardinus, kas yra tie nuteisėjai, kabutėse rodo, yra tie, iš kurių, žinai, jų kritikos gali net neklausyti, nes jie nieko net nedaro iš to, ką tu darai. Tie, kurie galbūt remtumės į jų nuomonę, jie nekritikuoja, nes jie žino, ką reiškia daryti, jie žino, ką reiškia klyst. Tokia puokštė, žinai, susivedanti iš šitos dalies yra ir žmogum tada, su žmogum pasišnekėjus, tas perfekcionizmas gaunasi, kad yra ganėtinai populiarus. Aš tai sakyčiau, per daug mandras įsireiškimas šitiem įsikalinėjimam tokiem, žinai. Ir tai yra tokia, tiesmuka įvardintas dalykas, bet su visa pagarba, kad ir taip žmonės daro ir iš to galima išjudėti. Klausimas, ar mes įsivardindami tiksliai žinom, apie ką kalbam, ar tik tai mėtomės tokiom, žinai, lakiom frazėm. Tai man perfekcionistas dažniau yra tinginys negu tikrai perfekcionistas, kuris ima, ruošia, daro iki galo. Tarsi, kai jau perklausi, tai ką tu padarai, kad čia matai, kad neveikia. Ne, tai aš čia dar ruošiu.
tai dar tu nieko nepadarė, dar čia negalima taip save nuplakt, kad nesigavo, nesigaus ar dar kažką panašaus. Duok faktus, parodyk, kas padaryta. Jo, ir iš tos dalies, ir jūs tikrai, neduosit čia pagražinti arba pameluoti. Aš daug dalykų esu padaręs ir jūs žinot, kreivai šleivai. Bet jie padaryti, tada jau galima kažką taisyti. Ir šitoj daly, va čia man yra tas momentas apie augimą, žinai, man kai kuriuose vietose būna gėda, kad ten šeplep, kaip ten kolega sako, kaip kirvių kapota, žinai, viskas. Bet nuo to galima atsispirti. Ne nuo idėjų atsispirti, bet nuo konkrečių veiksmų atsispirti. Ir taip, kai kurie veiksmai padaryti, jie būna padėti kitam kartui, galbūt net pilnai atsisveikinta su jais, nes tiesiog nesigavo. Daug dalykų, ką mes matom, yra tie, kurie gavosi. Patikėkit, daug daugiau yra tų, kurių nematom, nes jie nesigavo. Ir jūs beje ne visus mano pribumbasus matot, nes jie nesigavo. Tai viskas, aš kaip sakoma, jau baigiau ir man dabar eisiu klausytis jūsų. Trumpiausias buvo podcastas, ačiū, kad klausėt. Taip sužiūrė į mane, tiesiog galvoju, gal tada pasakysiu pirmas, tai sorry, kad užima šiek tiek laiko, bet aš ne tai, kad čia tiesas įdėt, aš irgi noriu padiskutuotame. Tai ačiū, Povilai, kad pasidalinai. Man atrodo, kad daug įžvalgų šitame kampe galima rasti ir diskutuodami dar pagilinti. Ir aš dar tada irgi dar savo kampą pridėsiu ir gal žiūrėsim, kas išvirs, dar kaip Brigita irgi pridėsi savo kampą, nes man perfekcionizmas, aš žinau, kad mes eisim kalbėti šitą temą ir tiesiog pareflektuodama save pasiekiau, kad tarsi kažkoks neigiamas atspalvis apie perfekcionizmą visur tempėsi, randasi ir va tame, ką tu ir sakai, perfekcionistas kaip tinginys, per šitą pusę žiūrint, irgi yra to, ar tai neigiamo, ar tai kažkokio tai tokio dalyko, kuris neįgalina, o riboja. Yeah. Aš pati noriu atrasti ir noriu reabilituoti perfekcionizmą, nes mano akimis tas perfekcionizmas, jeigu jau į lietuvių kalbą žiūrint tobulas, jeigu perfect ir tai būtų žodis tobulas, gražus, puikus, kažkoks labai geras, žiūrint iš tokios labai paprastos pusės, kad ne kraštutinis variantas, ne pats perfekcionizmas yra blogas, o jo kraštutinis variantas yra blogas. Ir pats tas sveikas perfekcionizmas, kai mes siekiam tobulumo. Nepasiekiam, nedarom tobulai, bet siekiam, norim padaryti geriausiai, kaip galim, yra tikrai sveikintinas dalykas. Ir kada jis pavirsta į kraštutinumą, kada jau žmogus tampa tinginys, kada jis ten vis dar tame siekyje užsižaidęs, ar jisai tenai jau savo kaip ir pasiteisinimą naudoja tą dalyką. Čia galbūt jau kitas aspektas, bet pats tobulumo siekis, pats gebėjimas identifikuoti ir džiaugtis puikumu ir gerais rezultatais ir yra tas angliškas išsireiškimas do not settle for less. Ką čia reiškia? Nepasirašyk ant prastesnio varianto. Yra tikrai pažangos rodiklis vedimas į priekį ir aš šitą kampą dar noriu įdėti mūsų diskusijai. Galiu, aš čia irgi. Tai man labai rezonuoja, kai Aida sako, kad neieškokim to, nekalbėkim apie tą perfekcionistą, kuris yra ant ribos, nes man iš karto tokia sąsaja su tuo pasitikėjimu. Tarp pasitikėjimo ir nepasitikėjimo yra viduriukas. Juk nėra, šitam žingsnį pasitikiu, o šitam nebepasitikiu. Tai man atrodo, kad kalbant apie perfekcionizmą, tikrai tas spektras yra ganėtinai platus. Vienas dalykas dėl to, kad tas perfekcionizmas gali pasireikšti tik tam tikrose srityse. Tai nebūtinai, kad aš perfekcionistas absoliučiai visame, kame, kad darau, ten šeima, ten darbas, santykiai, saviugda, sportas, sveikata. Nes, turbūt tai būtų vienas iš tų požymių, kad mes jau nuėjom į galą to, kaip čia, on the edge, tie angliški žodžiai. Kad jos kur. Tai turbūt būtų vienas iš tų požymių, kad gal vis tik yra, jau tampa gyvenimo būdu tas perfekcionizmas, bet tada, kaip Aida kalba, jeigu mes išlaikom tą tokį, sveiką tų pačių tikslų kelimąsi, sveiką jų siekimą, kada mes galim įsivertinti
tą vat pastangų ir rezultato balansą, gal aišku, galima atidaryti ir sakyti, kad čia jau nebe perfekcionizmas, kad jeigu tu nesi ant to kraštutinio varianto, gal čia kažkas kitas. Bet vis tiek turbūt kalbam apie perfekcionizmo spektrą ir man pačiai perfekcionizmas labiausiai asocijuojasi su kontrolė, smulkmenom ir baimė suklysti turbūt. Nu tai čia tokių ratukų dabar, čia viskas dabar sukasi, žinai. Mes ratukų ir sėdim. Jo, ratukų ir sėdim. Trikampiam ratuke. Žinot, atrodo, vat, ir noras, ir yra ką atliepti iš kiekvieno, ką vardinam, ir tų kampų tikrai, ką Ida sakė, jų tikrai labai yra daug. Ir dabar galvoju, žinai, ar nuo tavo vardintų, ar dabar Brigita, kur sakė, kokią visumą mes žiūrim, kalbėdami apie perfekcionizmą, tarsi visą išbaigtumą. Ir čia man, žinai, visą laiką tokia pareina mintis, kad ar mes suvokiam pilnai, ar mes imam dalimis atskirą, žinai. Ir gal taip juokingai gali nuskambėti pavyzdys vienas, imkim ne iš mūsų, ale dabartinės kalbos. Žinai, sako, žinai, skambučiai, ties pardavimo skambučiai, žinai, sako, man blogai. Ir jis jų nedaro, nes jisai nori būti pasiruošęs. Ir aš savo akimis ir mačiau, ausimis girdėjau, kuomet kalbėjo komandos 2 nariai. Ir vienas kitą prasme, tam tikrą prasme kaip ir taip bandė įgalinti visame tame. Ir jie labai aiškiai abudu suvokė paprastą dalyką, kad jie gali pasiremti tuo perfekcionizmu ir tai reikš, nebus jokių skambučių. Nebus. Ir kitas momentas, jie gali įskaidyti viską. Kaip perfekcionizmu kaip tobulai jie daro tam tikrus dalykus. Ir sako, žiūrėk, aš tobulai pagalvoju, kad man reikia skambinti. Aš tobulai paimu telefono ragelį. Aš tobulai surenku numerį. Aš tobulai pridedu ir, žinai, šiek tiek netobulai kalbu. Ir dabar, žinai, tie visi kiti žingsniai iki to netobulai kalbu arba netobulai parduodu, aš tobulai pasilabinu. Perfekt padarau. Hello, padarau, žinai, perfekt gaunasi. Bet galbūt neužbaigiu tinkamai. Ir nuo kurio momento paim, žinai, žiūrėt, bet kurioj srity, pasimkim mūsų podcastą. Jis tobulas? Kokiom akim žiūrint? Toli gražu, gal dar ne, čia galėtų būti eilė intarpų, mes galėtume daryti video, žinai, mes šiek tiek buvom darę, dėliojom, mes galim daryti atskirus dalykus, čia gali būti rėmėjai, čia galėtų būti monetizavimas, čia galėtų būti daugiau partnerysčių, čia galėtų būti papildomi svečiai, čia galėtų būti šou, čia mes galėtume daryti fejerverkus, čia galėtų dar tas ir tas būti. Mes šitus dalykus turim, kitam sakys, ne, hebra, to nereikia, kitas sakys, jo, kaip tik tai priduotų, žinai. Palauk, tai čia iki kiek verda? Mes galim tada imti, aš dabar imu savo atskirą, žinai. Podcastą mes pradėjom, jūs puikiai labai atsimenat. Žiūrėkit, tada bus filmavimai, ne filmavimai, įrašas, viskas, ateinam, čia yra temos, einam šnekėti, nes kitaip mes nepreisim prie to. Yra kitas momentas, dabar taip į Aidą atsisuku, apie coachingo mokyklą. Aš nežinau, kur coachingo mokykla šiandien dienai būtų, jeigu anksčiau X metų atgal būtų daromi kiti sprendimai. Nes čia, žinai, vėl, aš savo kėliausi. Ne, coachingo programą mokyklos aš ruošiu tada, kai aš būsiu minimum professional certified coach, atitinkamai. Nors aš galėjau būti laiptelio anksčiau. Pagal tuo metinius reikalavimus man užteko turėti tos kitos akreditacijos 5 kartus kiekybiškai mažesnių pastangų dėka. Aš galėjau turėti programą, aš jos nedariau, ir aš dabar kaip atsuku atgal, palauk, čia buvo labiau pasiteisinimai, ar tikrasis tas toksai, kad nedarau, nežinai, atitinkamai. Grįžtu dar atgal ir kalbant coachingo podcastą irgi apie tą patį coachingą. 2002 metais, kada pradėjau domėtis coachingu, buvau radęs mokymų tam tikrų ir jie velnioniškai brangus buvo. Aš dabar tiksliai neatsimenu, ar 6,000 frankų, ar 8,000 svarų. Čia aš jį ieškojau, kur radęs, tai buvo Anglijoje ir Šveicarijoje. Ir aš turėjau pagrindimą, tai man dar per anksti, aš tiek neuždirbu. Vėliau aš susižiūrėjau, aš prabalevodavau daugiau. Ir vėl, žinai, kuris momentas, nesakau, tai aš kai uždirbsiu, aš tada rimčiau žiūrėsiu į visą šitą dalyką ir tada leisiu savo. Ne,
Aš labai laisvą ranką praleisdavau per tuos atitinkamai ten ir metų trukmės būdavo mokymai ir taip toliau. Ir man tai yra apie tą tokį truputėlį perdėtą dalyką, nes dalimi žiūrint, kai kuriuos dalykus tobulai galėjom padaryti. Ir galbūt tai momentas, kad, žinai, iš 10 punktų 9 gali būti ant 10-ko, aš pasirašyčiau toliau varyti, jeigu tas ir 10 punktas, kad ir ant 2 gali būti, bet išjudėti galima. Ir nuo to pradėti kai kurias, nežinau, refleksijas, kaip sekėsi, ką galim tada pakeisti. Ir man tai nėra jokio apie reabilitavimą to perfekcionizmo. Arba tu darai, arba nedarai. Tuojamės. Tikriausiai mes kalbam skirtingom sąvokom, nes aš laikausi tvirtai to perspektyvos, to požiūrio, kad kuo kaltas perfekcionizmas, kai tu neturi drąsos, nesi atsakingas, nepasitiki savimi, yra aibė kitų savybių dalykų, kurias tu dangstai perfekcionizmu. Pasiraitom. Va, tai ką tu sakai, tu daug ką uždangstai perfekcionizmu, galvodamas, kad čia, žinai, tau yra tas leidimas kažko nedaryti. Bet palauk, čia ir momentai yra, kad tu uždangstai kitus dalykus. Uždangstai savo, nežinau, tą nedrąsą, drąsą, kaip čia užvadinti, uždangstai kitus dalykus užvadini, nes, mandriau skamba, žinai. O galiu aš čia dabar, tai pasišpilkuokim jau, kad jau užpilkuojamės rankovės, kad pasiraitam. Vat, žinai, tu sakai, Pavelai, dabar uždangstai savo nedrąsą, kažkokią savo baimės perfekcionizmų, bet, sakykime, iš kitos pusės galima sakyti, kad va tą tokį drąsų ėjimą, galbūt nepasidarius kažkur namų darbų, nepražiūrėjus, galim sakyti, kad va, tuo drąsiu ėjimu bandom uždangstyti, sakykime, kažkokius, vos nepasakiau, dar kitas kalbos žodžio. Įdomu, dabar dar kokį tu tą žodį? Nedadėlkas. Okay. Nedadarimus. Nedadarimus, žinai, kur tipo, iš kitos pusės galim uždangstyti kažką. Einu, žinai, čia jaunatviškų maksimalizmų, kaip gausis, taip ne, aš nenoriu būti tobulas ir tada ateinu ir padarau kažką nekokybiško produkto. Žinai, tada ar čia ant kitos svarstyklių pusės pasidedam? Aš manau, kad truputėlį, šiek tiek ne, drįsčiau prieštarauti tame, ką tu sakai. Tikrai atitiktų, jeigu bilę kaip padarau ir palieku taip, kaip padaryta. Tikrai nebūtų bilekas, jeigu tai būtų staptelta, permastyta, reflektuota, pasitarta, žiūrint jau į tą rezultatą. Ne į tai, kad padariau, bet tada žiūrint į kaip padariau, kaip padaryta. Ir atitinkamai, jeigu tu esi vienas, bala nematė, tarsi, tu gali ten save, žinai, pagirt, papeikti ar dar kažką tai panašaus ir sakyti, bilę padariau. Bet jeigu tu esi su kažkuo, tada tu pradedi, perkalbėti. Padarai? Okei. Kaip padarai? Kas gali būti geriau? Kas iš to, kas padaryta, galėtų būti, nedaroma ir vis tiek gautųsi? Kas iš to, kas padaryta, galėtų būti padaroma geriau ir būtų kitas rezultatas? Klausimas tada, o antrą kartą darysi, trečią kartą darysi ir darysi taip pat, kaip padarei pirmą kartą, ar darysi jau geriau. Ir nežinau, jūsų praktikoje, mano tu sako, tai visą laiką bus geriau. Tai gerai, tai ką tu geriau, matydamas į priekį, gali daryti jau dabar, iš principo. Čia ir yra tas momentas, kuomet padarimas verčia, gerai to žodžio prasme, gerėjimui. Ne tai, kad jau bus kitą kartą tobulai, bet momentai yra apie tai, tarsi, norint, kad būtų tobulai, turi padaryti kažkiek tai, kas bus, gerai. Kad būtų gerai, padaryk bent vidutiniškai. Kad būtų vidutiniškai, padaryk bent kažką, bet kaip. Čia terminus gali susidėti, bet, tarsi, tai bus tokie, žinai, kaip, nežinau, kopyčiom laipteliais tam tikrais ėjimas link to. Ir, gerai, paimkim taip, jūs abidvi mamos. Ar jūs iškart mokėjot būti mamom? Taip. Aš dar vis mokausi būtėčių. Tai man papasakokit, kaip jūs iš karto jau mokėjot būti. Ne, tu pasiemi tokią temą ir gali kažką paprašyti. Tiesiog iškart tapo mamom ir galima sakyti, čia vėl gal sąvokų žaismas, mokomės būti mamom ir tikriausiai mokysimės iki pat, kol būsi mamos. Jo, bet jau patapę, tu pradedi būti geresnį. Aš irgi mokausi. Tai nereiškia, kad aš esu bloga mama.
Aš esu gera tame, kad aš kiekvieną dieną siekiu, siekis tobulybės, ar tai yra perfekcionizmas, ar čia kita savoka? Aš darau geriausią, ką galiu, tai kad būčiau gera mama. Mes sutarėm, tai jau įvykę. Pirminį, ką vardinau, man, gerai, čia ne apie vertinimą, bet tarsi žmogus, kuris užtempia tą tokią užsklandą perfekcionizmo dėl to, kad jisai nedaro, man tas lieka nesuprantama. Tu padarai kažką ir stengiasi būti geriau, o kitas nedaro ir sako, tu kodėl nedarai? Nes dar netobulai išmašiau. Taip, Povilai, aš tą ir sakau, kad reabilituokim perfekcionizmą, neišnaudokim jo dangstyti kitiems dalykams. Tikrai taip. Nes, kad tu ir sakai, jeigu po to reflektuoji ir kaip gali būti geriau, aš tada mokaus. Taigi čia tas pats siekis tobulumo, siekis, kad būtų geriau, po refleksijos. Čia yra sveikas perfekcionizmas. Aš išmokau kažką, darysiu geriau ir vis einu į priekį. Gerai, kaip tu pateisini tada tą, kuris sako, aš perfekcionistas ir paklausi, parodyk, ką padarai, sako, tai aš nieko dar nepadariau. Tai ašgi nepateisinu, aš tiesiog norėčiau norėčiau užduoti keletą papildomų klausimų, kuris pamatytų savo ribojančius dalykus, kur jis nejuda. Nes man tas neskanu yra, kai mes tokį gerą dalyką kaip perfekcionizmas, kaip gebėjimas daryti geriausiai kaip galiu, įpinam į tą neskanų poskonį ir tarsi sakom, kad jau būti perfekcionistų yra blogai, kai iš esmės visi kažkuria prasme esame perfekcionistai. Visi norim, kad taip, kad siektumėm padaryti geriau. Ir tą, kad tu kalbėjai apie, pavyzdžiui, podcastą, kad daryti gali būti geriau, gali būti rėmėjų, gali būti visko. Ar tai reiškia, kad mes dabar darom blogai, bet kaip? Ne, mes dabar darom geriausiai, kaip galim. Iš dabartinės situacijos, bet jau tai matom dalykus. Tai ar mes perfekcionistai, ar ne? Ne, tai čia nebuvo mintis, kad aš pačio pradžioje vardinau. Jeigu perfekcionistas yra tas, kuris dar nieko nepadaręs ir jisai sako, aš nedarau dėl to, kad aš noriu paruošti tobulai, bet nieko nedarau, tai man tiesiog tai yra tinginystė. Bet mes tada, man atrodo, grįžtam prie savokos susitikrinimo, man tada labai skamba apie tą atidėliotoją. Atidėliotojas, aišku, irgi dažniausiai yra dėl to, kad jisai nori padaryti tobulai ir dėl to atidėlioja. Bet man atrodo, kad perfekcionistas nebūtinai yra atidėliotojas. Kartais jisai gali būti dirbantis po 20 valandų per parą ir jis daro labai daug. Ir daro ne todėl, kad jis laukia ten mūzos arba laukia, kol tinkamai pasiruoš. Jis daro daug, nes jisai nori, pas jį labai įsijungia tą kontrolę, kuris nori viską sukontroliuoti, viską sužiūrėti. Aš labai kažkaip nušokau dabar savo galvoj į vadovą perfekcionistą, kuris nori sužiūrėti absoliučiai visas detalės, pradedant nuo ten komandos narių jausenos, komandos rezultatų, kiekvieno individualių rezultatų, kiekvieno ten iki tokio lygio, žinai, kur tas nebesveikas, kur komandos narys daro prezentaciją ir vadovas eina patikrina absoliučiai visas klaidas, pataiso atspalvius, pataiso šrifto dydį, bet aš turbūt apie tą, kur sakau, perfekcionizmą su ta jau tokia neigiama tai galiu pareplikuoti ties to, nes turim, kad ir du pavyzdžius. Vienas, kur atidėlioja, kitas, kur kontroliuoja. Tai ar jų perfekcionizmą reikia taisyti, ar kitus dalykus? Taip grubiai kalbant, nuo ko pasiraitoju rankovės ir kur imuosi su savimi dirbti. Nes tas kitą kartą mokymas savęs nebūti tokiu perfekcionistu neišsprendžia tos didesnės problemos, kad aš vis tiek viską kontroliuosiu arba kad aš vis tiek viską atidėliosiu. Nes jeigu išspręsčiau tą kitą problemą, kad neturiu drąsos, neturiu pasitikėjimo, aš kaip dariau puikiai, siekdamas daryti geriausiai ir tai netampa jau kažkokio akis badančių dalykų. Ne perfekcionizmą reikia spręsti kitą kartą. Tai aš tada prie to perfekcionisto galiu prisiūti daugiau tokių. Aš žinot, Hebra, man labai patinka mūsų podcastas. Ne tai, kad šitas podcastas apskritai. Išskyrus? Ne, jokių išskyrus. Man patinka dėl keletos dalykų. Vienas tai, kad mes net ir eteryje, pavadinkim taip, tokių mini apsinuoginimų vieni kitus ir labiau pažįstam kaip genties, kaip partnerių dalykus, genties narius. Ir kitas dalykas, aš čia galiu išsakyti, ką aš galvoju.
Tai reiškia. Žinai, aš turiu menį, kad ne kaip coachingo sesijose, žinai, kur. Aš aišku, coachingo sesijose negalvoju, nemastau, kad aš noriu kažką pasakyti, bet čia vat yra tas momentas, kuomet galiu pasidalinti mintim ir galbūt iš to randasi kažkokia ir savo naujas suvokimas, nes jūs atliepėt kažkaip dienoraštį, tas nesigauna paprastai, ten parašai ir ten jisai su viskuo sutinka. Nesiginčia dienoraštis? Ne, dar mano netam lygyje, žinai, kad sako, Petrauskai, ką tu čia darai. Tai, žinai, vat, iš to, kad tu vardinai, Brigita, dabar apie tos kitus pavyzdžius, man tokia, žinai, yra ir švelnesnė, ir griežtesnė tokia mintis įvardinimas. Tai, nuo kurios pradėjo dabar galvoju? Nuo griežtesnės. Tas žmogus tiesiog yra nedėkingas. Nedėkingas, nevertinantis to, ką jisai turi. Čia tokia tiesmuka, griežtesnė, pavadinkim taip. Yra ta kita, švelnesnė, pavadinkim, iš tos perspektyvos yra tai, kad jisai įpratęs daryti kitus dalykus. Jis įpratęs daugiau kontroliuoti, įpratęs daugiau net nepasitikėti ir vėl jisai įpratęs nešvęst pergalių, įpratęs nebūti dėkingam už tai, kas jau yra sukurta. Tai vat, žinai, tas įpratimas yra labai, didelė bėda tam tikrą prasme, nes įpranti sunku atprast. Reikės daryti kitus dalykus ir tai nebus tik tai vieną kartą, žinai, kad nesvarbu, kad ten vadovas tu esi ar kas ten bebūtum, žinai, ar tu save galų gale, žinai, kontroliuoji. Yra labai daug tų ir perfekcionistų, kurie įpratę savo net, gero žodžio nepasakyti. Nepasidžiaugti savo, laimėjimu, kad ir minimaliu, kad ir tai yra, kad ir mini pagerėjimas nuo vakarykštės situacijos arba nuo praeitų metų, jis tiesiog nedaro tos praktikos ir tada gauna kame. Dėl to, kad nemoka? Ne, jis moka. Jis nepratę šitų dalykų daryti. Jis tiesiog tų kitų darė daugiau. Ir jam geriau sekasi. Susiformavo įprotis. Ir kalba apie įprotį tada susidėlioja. Ir čia vėl, aš nežinau, tokie kaip kartais būna priskirti, žinai, bet tie, kur man patinka žmonės ir jiem priskyrė tos citatos, tai aš sakau, kad čia jisai taip sakė, žinai. Tai man labai patinka Michael Jordan, ką jisai ir žaidė, ir tai, kaip jisai dabar verslus daro. Ir jam yra priskirta pasakymas, kad jeigu ten metėjai viską pakeliui vieną kartą, nemesk antrą, nes tai taps įpročiu, žinai. Ir aš tau taikau atitinkamai, žinai, aš ten stengiuosi ryte ten ar dienos metu padaryti X skaičių atsispaudimų. Aš kartais praskipinu, nes pamirštu ar dar kažką panašaus. Svarbu kitą dieną nepraleisti. Aš turiu kur stengtis. Jeigu vieną kartą kažką saldaus suvalgiau, reikėtų kitą dieną nevalgyti, bet kartais suvalgau vėl saldau, žinai, atitinkamai, netinkamo. Ir tas momentas, kaip tu gali pakeisti tą įprotį atitinkamose situacijose. Net čia perfekcionistas sieki daugiau kažko, tai kad būtų tobuliau, bet nieko nedarai. Įpratai nesiek tobuliau, įpratai nedaryt. Kaip dabar atprast to nedarimo. Kažkokį momentą gali padaryti. Džiaugtis kažkuo. Irgi kiekvieną kartą. Ir tam yra, nežinau, čia vėl tikrint mes kitaip galim, knygą paskaityk, pasižiūrėk tyrimus. Šono Akaro knygoj Happiness Advantage, man atrodo, taip vadinasi knyga, neturim dar jos į lietuvių kalbą išverstos, bet ten yra tyrimas apie tai, kaip žmogų galvoj pradeda kitaip suktis, kai jisai kiekvieną dieną savo rašo padėkas. Nepagalvoja, bet rašo, už ką jisai yra dėkingas ir negali kartoti to kitą dieną to paties. Tarsi jisai turi kartoti darymą, bet negali kartoti padėkos už tą patį dalyką. Ir 10-12, dabar neatsimenu, dienoj smegenys pradeda ieškoti dienoj gerų dalykų. Nes reikės vakare parašyti, jo žino užduotį. 21 diena, 3 savaitės, žmogus pradeda matyti visai kitokį pasaulį aplink save. Ir žinai, mes žinom šitus dalykus. Visi, man atrodo, žinom. Jo, daug žmonių žino, klausia, ar darai? Tai aš pagalvoju, bet čia ir yra momentas, pagalvoti neužtenka, reikia rašyti ir kaip tu nori. Aš, pavyzdžiui, rašydamas į savo dienoraštį, aš įkomponuoju atitinkamai. Padėkoju dar už tą, žinai, atitinkamai tai kartais būna ryto rašymas apmąstant vakar dieną, kartais vakaro mąstymas apmąstant tą dieną, kurį įvyko.
neužtenka žinot. Neužtenka žinot, kad aš ruošiu ten kažką tobulo. Nu, reikia daryti. Ir reikia daryti iš karto kažkokius mažus dalykus. Ir čia, man atrodo, momentas yra apie tai, ką tu įpranti. Koks yra tavo įprotis. Ir dabar man mintis iš tos, tai, kas čia vyksta, turim vieną temą, gali net susivesti į visai kitus dalykus. Sudedamąją dalį. Ir tą sudedamąją dalį mes galim patvarkyti. Nu, aš bent savo tokį, įsivardinčiau. Nu, ir žinai, taip kaip tu sakai, tada gaunasi, kad ta tinginystė yra pasekmė. Susiformavusių įpročių pasekmė. Nu, ir tada sako perfekcionizmas. Ja. Užvadinam tada. Užvadinam tada ant viršaus. Girdžiu, kad Pavlas atstovauja tą dalį, kur nedarimas daugiau pridengiamas perfekcionizmu. Jo, aš tiesiog gal taip, kad nesusiję. Nes Brigita įvardėjo tą dalį, kur kaip tik darimas per didelis ir ten prisidengia kiti dalykai ir aš tą norėčiau paimti trikampio pusę, kur būtent tas aukso viduriukas, kur grinasis perfekcionizmas, kur ir sakiau, kad noriu reabilituoti, nes jis duoda labai daug teigiamų dalykų. Vienas iš teigiamų dalykų yra veikimas iš tos aistros, veikimas iš to, kas tau uždega akis ir tada tu sieki daryti dalykus labai gerai tame. Tu tam savotiškas meistras, ekspertas būni to savo veiklos. Ir tai net priartina prie pamatyti, leidžia, kad esi dalis kažko didesnio, net įprasmina dalykus. Aš kalbu, kada sveikas, čia gal tai pasirenku sakyti, sveikas perfekcionizmas, veikia labai įgalinančiai. Kai neprisidenginėju nedarimo arba kai prisidenginėju tam tikrus dalykus tobulumo paieškose, kur jau kontroliuoju viską, bet jeigu sugebu veikti tokiam sveikesniam variante ir čia dar noriu pridurti, kada gal tas sveikesnis variantas atsitinka, nes mes kalbam apie perfekcionizmą tam tikram kontekste. Ir jis nėra vienas atskiras dalykas, jis yra visada baseine kitų savybių. Ir baseine čia jau matot, kaip verčiu, nes jau galvau mintise, tai sakyti pool, jau tobulėjau. Tai tam tikram, tikrai krepšį kitų visų savybių ir kiek kuri savybė ima viršų ar įprotis, ar savybė, ar įprotis, koks susiformavęs, ima viršų ir tokia raiška to perfekcionizmo ir atsiranda. Bet jeigu grinuolį imtumėm, ar nesutinkat su to, kad jeigu grinuolį perfekcionizmą imtumėm, tą, kaip ir sakiau, identifikavimą ir gebėjimą daryti geriausiai kaip galiu, žavėtis to puikumu, excellence, siekis excellence, jisai duoda labai daug teigiamų dalykų. Nu, vėl, kad nebūtų paskui, tai nesusikalbėjau, nes čia apie tą patį, tik tai kitai žodžiais. Kai tu pasakėjai apie tą baseiną, man iš karto tokia, palauk, kur vandenynas? Kur upė bent jau, kad to, gyva. Ir aš į ką, ne tai, kad noriu suves, bet čia aš galbūt tai pradėjau su tokiu, labai tiesmuku, bet man taip įvardint, tai kad galbūt kitam ir sužadins. Mintį labai paprasta, nes man perfekcionizmas, aš už jį esu, aš tikrai nesu prieš kažką. Tai ištraukiau prisipažinimą. Tik patikslinsiu, apie ką tai yra man už. Man perfekcionizmas yra už, kai tai yra, nežinau, ar aš čia dabar tinkamai įsireikšiu, kai tai yra veiksmažodis, kad tai yra pats veikimas. Perfekcionizmas kaip po tokiu, įvardintų, čia yra tas daiktas, dėl ko aš negaliu kažko tai daryti. Ir perfekcionizmas yra, aš su sūnumis dažniausiai dabar, kada vyksta ten ar po treniruotės, ar po varžybų, grįžtamės, mes kalbamės, kaip sekėsi. Jie žino vieną klausimą, žino, kad tėtis tai paklaus. Ir jie sako, galėjom pavaryti ir 1% geriau. Nes tai visą laiką būna tas pats klausimas. Iš viso to, ką darėt, iš viso to, kaip vyko, nesvarbu, laimėjot, pralaimėjot, nėra skirtumo. Ten nevertinami tie dalykai yra. Tiesiog mes taip turim tokį. Ar galėjot padaryti 1% geriau? Galėjot ką? Ir kalba yra apie tai. Ir čia yra perfekcionizmas, už kurį aš esu visom 4 už. Tai reiškia, kad tu darai ir tu darai kažką geriau. Ir tai šitoj dalyje aš esu už.
Aš esu prieš perfekcionizmą, nenaudoti jo, nesidengti juo, kaip žinai, skydu, kad, čia, žinai, mano tinginystę dengia va tas Ne, padėk perfekcionizmą, labai gerą dalyką, kuris yra nedaiktas, kuris yra veiksmas. Tai ką aš pradžioje ir sakiau, kad siekiu reabilituoti perfekcionizmą, nes pats iš savęs, juk jis yra tobulybės, ne tobulybės, o progreso šitas akstinas. Visada sunkiau žodį. Ir progresas ne baseine tada. Bet kai sakiau, kad ta mintis, kad tas siekis leidžia priartėti ir pasijausti dalimi kažko didesnio, va ten yra vandenynas, bet juk pradžia tai manyje. Taip, nes tu kaip vandenynas. Brigita, padėk. Man patinka mintis reabilituoti perfekcionizmą. Ir aš tada, žinai, dabar pagavau save, tai kaip mum suteikti dabar vertės klausytojam ir, nes tikrai aš pati buvau ten, aš žinau tą būseną, kur atrodo, negali paleisti tų visų smulkmenų, negali paleisti va tos kontrolės, negali paleisti to perdėto planavimo. Tai galvojant apie tai, kad perfekcionizmas iš tos teigiamos pusės, kaip mums pagelbėti arba kuo pasidalinti, kokiais, nežinau, įžvalgom, galbūt veiksmais, kaip tos įpročius pakeisti, kad tie klausytojai, kurie galbūt kol kas nemato to perfekcionizmo kaip pozityv, o labiau yra tam, tokiam klasikiniam įprastam perfekcionizme, kur perdėtam perfekcionizme. Kaip iš to išlipti? Tai vienas iš dalykų, apie ką mes galbūt ir kalbėjom čia, yra arba savo užduoti klausimą, arba padirbėti su kolega, su atskaitomybės partneriu. Galbūt tai dar kitur kažkur rasti savo atsakymų dienoraštyje ar aplinkoje, ką tuo dangstau, kas, kuo pridengiu perfekcionizmą. Ir iš tikrųjų tai pasikapščius ar bent jau savo leidus apie tai pagalvoti, galima, kaip coachingė yra, kas dar. Galima rasti daugiau, kas po tuo slepiasi, kas daugiau po tuo slepiasi. Pavlas sustingo. Ne, daug minčių labai sukosi apie tai. Žinai, aš labai daug padėkos dabar vidinės jaučiu dienoraštyje nugulusiems įvykiams, kurie buvo iš coachingo sesijų, iš aprašytų coachingo sesijų, kuomet tas pats klientas kitą kartą net nemato, kad jisai daro, nes jisai nevertina tų dalykų. Ir kai jo klausais, matai, kad jis daro. Ir atitinkamose situacijose buvę tokių sesijų, jeigu tiesiog apie sesijas kalbant, kad dirbant su klientu, kuris jau įprato nebevertinti to, ką jisai daro, būktai tai savaime suprantamas dalykas, žinai, už kurį net vos neatlyginimas savo neįmamas, nes tai čia taip jau, žinai, natūraliai gaunasi. Signalai yra iš perspektyvos to, kad žmogui padėkoja, jis automatiškai tai nėra už ką. Ir atrodo, tai yra detalės, tas nėra už ką, tau gal atrodo, kad nėra už ką, o tas, kuris dėkoja, jam yra labai didelis dalykas, ką tu padarei. Tai pradėk pirmą vertinti, kad tikrai yra už ką, gal netiesioginių tokių atsakymų. Tai dėkui tau. Tai prašom, yra už ką, žinai, jo, čia atkreipk dėmesį. Tas vidinis tas susivokimas, tai kad mes kitą kartą vartojam net žodžius, kurie mus nejučia panuodija iš vienos perspektyvos. Iš kitos perspektyvos, visi tie, kas dar, yra apie procesą, paklausimas, kas dar, o iš ko tu gavai tokį ir tokį rezultatą, arba iš ko tu sprendi, kad tu negali to toliau daryti. Ir kai žmogus pasako, kad aš sprendžiu iš to, ir tai buvę tokių situacijų sesijose, aš sprendžiu iš to, kad aš dar nieko nepradėjau ir man baisu, tada jam suvokimas, palauk, tai aš nieko nepradėjau, dėl to man baisu. Tai jeigu aš pakeičiau, galbūt baisu būtų mažiau.
Ir kitas momentas, kad jisai sprendžia iš tų dalykų, kad jisai kažką jau padaręs, 1, 3, 5 ir tada jisai daro toliau. Va tada tas momentas perfekcionizmo yra apie tą gyvastį tokią, kad tai yra tikras veikimas. Ir perfekcionistas, kuris eina toliau kūrė, jisai ir siekia to savo tobulumo, savo komandos tobulumo, jo vizijos yra, nežinau, ten kažkur kitur, ne ant grindų, o padebesyse kažkur tai. Va čia yra kalba apie truputėlį kitokią kokybę ir kitokius veiksmus. Ir va šitoj daly kvietimas, jeigu jau pats strigai, skambink coachingo specialistui savo. Jeigu neturi, tai po perkūnų, kodėl? Taip, nes tai momentai yra, nes jeigu mes tik tai šnekame su draugais, kurie to dalyko nedaro, jie tave nelabai kažkur ir paskatins kažką tai daryti. Coachingo specialistas, jisai negalvodamas, kad tau bus nepatogu, jisai tiesiog darys, kad tau bus nepatogu ir klaus tam tikrų dalykų. Ir va tada momentas, kad čia gali išjudėti. Ir šitose situacijose aš turiu savo praktikoje, čia daugiau per mentorystę kalbant, daugiau tų, kurie coachingo specialistai padėjo, nes paklausė nepatogių klausimų tam savo klientui, kuris sako, tai palauk. Tai vis tik tai aš čia per daug įsivaizdavau, kad aš kažko negaliu. Ir įpratau save baust, buvo momentų save žemint, dėl to, kas nevyksta mano gyvenime, nes aš nieko nedariau. O paskui išjudėjau padaryti mažus dalykus ir dėl to aš būtent tai pasiekiau. O ne dėl to, kad, žinai, aš čia turėjau krūvą pasiteisinimų, kodėl kažkas nesigauna. Ne, o čia yra per tuos momentus ir čia tada perfekcionizmas link tobulumo yra labai geras dalykas, kai tu veiki. Ir labai prastas dalykas, kai tu tik galvoji, kad bijai, kad nesigaus, kad bus taip, kaip aną kartą buvo, kad kažkas pasijuoks iš tavęs, nors iš tikrųjų juokiasi žmonės, kurie tau nieko jie nelemia iš principo. Tai, to dalyko. Aš tik paantrint norėjau dėl to veikimo, kad perfekcionizmas, jeigu tu veiki, iš tikrųjų, tai tas sveikas perfekcionizmas duoda pasitikėjimo savimi daryti, ką darai, kalbėti, apie ką kalbi. Ir jeigu taip nevyksta, tada paklaus savęs, ar aš perfekcionistas, nes jeigu būčiau tikrai perfekcionistas, vis didėtų tas pasitikėjimas savimi. Gerąja prasme turiu omenyje, kad jau čia kažkiek pasistumėjau, jau čia didesnis ekspertas esu, jau čia patirties įgijau, jau čia kažką tai moku. Ir tas toks, žinau, ką sakau, kalbu, darau. Ir jeigu tas neateina, tai čia ne perfekcionizmas, čia kažko kito esama, imposterio gal ar kažkokio tai... Kito mandro žodžio. Užslėpto tinginio. Kitų žodžių. Man, žinai, tokie pabaigai visiškai dar tokie atliepti, jau tikrai daugiau nebesakysiu. Iš kur gali suprast savį arba pas kitą, kad ten su tuo perfekcionizmu, žinai, tobulumu jau kažkur yra bėdelė. Jeigu žmogus sako, kad aš esu jau tobulas, ganėtinai didelis šansas, kad dalykai ten nevyksta. Bet tas žmogus, kuris sako, aš siekiu tobulumo, ten tu gali pamatyti, kad ten yra visokių ir pakilimų, ir nukritimų, ir darimų, ir nedarimų, ir to paties perdegimo, ir kas tai bebūtų, todėl, kad jisai daro. Aš siekiu tobulumo. Ir aš pats siekiu tobulumo. Man žiauriai sunkiai sekasi kai kuriuose vietose, bet aš tą siekiu. Ir aš tada žinau, kad aš prieš 5 metus buvau paprastas šmikis, prieš 10 metų dar galiu pridėti kai kurių dalykų. -1 levelis. Levelis jo atitinkamai. Ir toli gražu dar iki to, kas laukia. Ir net jeigu tie, kurie sakyt, tai tu ir taip galbūt daug kažką pasiekti. Jo, bet aš turiu dar daugiau mintį. Ir aš siekiu to. Ir čia yra kalba ne apie buvimą tobulų, o apie buvimą siekiančių to tobulumo. Tai... Man atrodo, mes čia ir kalbant visada ir minėjom tą žodį, kad siekis, progresas, siekiu tobulumo, ieškau to, bet irgi sukas galvoja excellence, kaip yra puikumas, geriausia versija. Nemoku kaip ten. Nemoku. Šitas kalbos. Čia plaukimas į tą vandenyną, visada yra daugiau. Tai aš jaučiuosi šiek tiek reabilitavusi perfekcionizmą, tai vidinis mano perfekcionistas džiaugiasi. Darantysis perfekcionistas džiaugiasi. Ką tu, Brigita, mąstai?
Nu, jau ten norėjau kelis kartus iššokti, galvoju, dabar jau kažkaip taip gražiai, šviesiai baiginėjom, tai nebesinori ten. Aš galbūt dar tik tai vieną tokį momentą, bet kaip Povilas sako, aš tobulas, tai man netgi... Dabar įdėsim... Ką mes girdim? Dabar įdėsim... Įdėsim į epizodą reklamą. Povilas sako, aš tobulas. Tu minėjai, vat, kaip atskirti. Vat, Gerai, kaip atskirti tą, žinai, vat, kada, nu, vat, jeigu žmogus pats savo sako, kad aš tobulas, tai aš norėjau sakyti, kad yra paprastesnis žodis. Kartais nereikia sakyti, kad aš savo tobulas. Užtenka to sakyti, kad aš žinau ir aš žinau visur ir viską. Nu, va, tas toks, galim net neimti to žodžio tobulas, bet tas žinojimas visur visko irgi turbūt yra indikatorius, kad, nu, matyt, to siekimo jau nebėra. Dažniau žmogus pasako, aš žinau, o tas, kur aš tobulas, lieka nepasakyta, bet čia kur viduj. Kitas pasitikėjimo savimi lygis. Arba pervertinimo savęs. Atsiprašau, Brigita, pertraukiu. Ne, viskas sakė, aš galvoju dar. Aš žinau, kad aš prisiminiau. Man dukra sakė, kad tu tobulas. Taip, aš dabar prisiminiau šitą. Tai dėl to tu klausai, ar mes tobulos mamos, nes norėjai pasidalinti šitą. Ne, tada nebuvo suvesta iš tos dalies. Mes iš tikrųjų... Tobujas. Tu tėti tobujas. Va, taip sakė. Jai tada buvo 4 metai. Ir matai jos akimis, vat kaip mes nematom. Ir ta kartelė vis kyla. Tobulybės kartelė. Iš pradžių kartelė iki tobulumo, o tada kyla tobulumo kartelė. Taip, jo, čia geras. Kuriam tobulumo lygiai tu esi, žinai? Ir iš tikrųjų yra tas posakis ar tikėjimas, kad kokius 90% padaryti kiekvienas gali, o tuos likusius ten 10 ar 8 ar 5, tai ten yra so hard. Kokį tu ten žodį pavartoji, nespėjau nuskaityti iš lūpų. Tikrai. Ok, gerai, tobulybės. Tai uždarom dabar tobulai podcastą perfekcionistiškai. Tiesiog siekiam, kuo geriau uždaryto, jau kaip gausis, kaip Povilas sako, tai gausis. Better than perfect. Čia iš kažkur girdėjau frazę. Kažkur ten. Kažkas sakė. Prancūziškai. Tai sakom, ačiū klausytojam, ačiū jums kolegos. Ačiū tau. Ačiū labai. Žinai, nėra už ką nesiverčia dabar pasakyti. Tikrai yra už ką. Taip, yra už ką. Atkreip dėmesį. Okay. Ir kviečiam dalinti savo mintimis ir rašyti mums irgi savo tobulus pasidalėjimus į podcast@coaching.lt. Ir tobulai paspaust prenumeruoti podcastą, nesvarbu, kokioje platformoje jūs klausot. Nes jeigu klausot ir to dar nepadarėt, vadinasi, jūs netobulai išgirdot dalykus. Bet kai paspausit prenumeruoti šį podcastą, tarkim, Apple podcast paspaudė ir tada kitą ketvirtadienį iškart bus pranešimas, kad jūsų tobuloms ausims paruoštas tobulas turinys. Ne tik Apple podcast, Google podcast, Spotify ir kur dar kitur. Ir kur bebūt, va tada, kai bus viskas, tada bus tobula. Tada bus tikrai, tada visos platformos. Perfekto. Kalbės ir transliuos. Tai ačiū, kad prisidedam visi ir klausytai jūs irgi prie mūsų sąmoningos visuomenės kūrimo. Iki kito karto. Iki. Coachingo podcastas. Dėkojame už dėmesį.